Nu tai ką, chebrytė, ačiū, kad pasijungėt mano vlogą. Ir šiandien mes varom kempint. Pasiėmiau karočią palapinę. Už karočią labai nedaug. Už 29 eurus. Ir labai zaibys, tipo dvi vietė. Bet aš mėgosiu viens. Ir iš tikrųjų dabar man dar biškį liko eit. Gal 4 kilometrus. Iš viso nuo centro nuėjau jau kokius 3. Tai bendrai iki tos vietos, kur galima kempint, kur yra beachas, man liko, sakau, kokie 3-4 kilai, tai važiuojam. Žiūrėkit, chebra, per kokį gražų tiltą dabar eisim, man žiauriai patika, galvoju, netgi nufilmuosiu. Čia labai vėjas puč, tai nepykit, jeigu garsas bus nehujens. Va, taip atrodo. O, ble, tikrai neblogai, ne? Ei, čia belaka, senelizai. Va, tokį, va, panoramą. Belaka čia. Senelizai, tu pažiūrėk į kokią vietą aš atėjau. Ir čia statysios palapinė. Pažiūrėk kaip gražu. Čia belakas yra. Bombu, bomba. Ei. Kaip gerai, kas seka, čia parūkysiu, ei. Tai ką, gera naujiena yra ta, kad jie man įdėjo lapą karočią ir dabar galėsiu pagal jį žiūrint viską susirinkt. Va, dabar viską pradedu pabiškį. Važiuojam. Prieš tai karočią, žinot, bandžiau statytis ir visą laiką bandžiau pastatyti tą patį viršą, ne, uždengt palapiniai, nes galvau, kad ten palapinė. Padariau Instagram'e laivą, saka, blėt, saka, tu ne tą vapšę darai. Ir dabar žiūriu zaibys. Nu tai ką, pabiškį statymės palapinę, jau rodau, kur tuos karočiai kišt. Ir karočią, pabiškį taip ir pafilmuosiu, nes karočią, kai čia padedu, nelabai kas matos. Tai va, pagaliau pilnai pasistatėm palapinę, žiauri gražiai atrodo, žiauri gera panorama. Manau, man čia patiks ir aš jau dabar net jaučiu, kad man čia negi maloniau nei ta viešbutė, eit, žinai. Čia grinai gamta, čia grinai per jūros parūkysiu, ypač va, tas va labai gražus. Ir tiesiog akujenai. Ir dar ten kalnai yra. Nežinau, ar matos, nu bet karočia. Let's go smoke. Nu tai kainą per seniausiai atsikėliau, jau buvau nuėjęs į centriuką, biškį apsipirkau karočia, pasiėmiau batoniuką, pasiėmiau, žinai, aštaus padažą, pasiėmiau karočia sultyčių labai skanių ir karočia dar pasiėmiau sūrę, žinai, nes labai, labai mėgstu sūrę. Gerai pavalgysim, įpysim gerą kaseką. Tai va, iš tikrųjų, nebuvo per daugiausiai šalta mėgoti. Buvo gal, žinai, koks 12 ar 11 laipsnių naktį, tai iš tikrųjų toks pam ar pam. Tik tiek, kad labai vėjas pūtė, nes mėgam gi prie pat jūros, tai yra labai vėjota vieta. Bet tikrai nesušalau, visai pohui buvo šis uždangals, biški sustabdo vėją, iš tikrųjų biški padės. Tai iš tikrųjų žiauri, ahujenai. Pats geriausias moments buvo tas, kad aš atsikeliu, pratraukiu savo palapinę, ne, ir taip, bum, vaizdelis. Ir dar turėjau, žinai, kaseką susisukęs. Tokį karočią pusę kaseką gal buvo, tai įpilsau nuo pačio ryto kasekėlį ir galvoju, oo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 
Pasaka. Labai man patinka tie akmenys. Nežinau kodėl, bet kai yra jūra ir šalia akmenys, tai žiauri fainas jausmas. Karočia, man irgi faina filmuoti šitą vietą. Man čia faina būt. Man čia faina medituot. Čia atradau tokią kaip savą ramybę, karočia. Rojaus kampelis. Trumpiau tariant, tai yra rojaus kampelis. Tai va. Ta prasme. Varom taip prasėjt. Pum, pum, pum. Galėsiu, žinai, montažiuką tokį padaryti, žinai. Į tik tokį kelt, tipo, kad taip gražiai viskas atrodo. Nu tai ką tik įkopiau į šiokį tokį kalniuką, karočia. Visai gražu čia. Opa. Tu beleka. Nu tai ką, labą rytą. Šiandien valgom, karočia, kažkokias gruzdintas bulvytės su aštriu padažu. Ir iš tikrųjų žiauriai skanu. Žiauriai geras padažas. Ir beje, pasiėmiau degtinės, absoliutą, su Fanta limonu. Mačiau dar buvo raudona Fanta, reik pasimt raudonas. Neatsimenu, kokias yra Lietuvoj, bet čia, kad šita yra geltona. Raudonas tikrai nėra. Opa. Opa. Geras kokteiliukas. Okay. Užimės bagiškos.
Jau ir geras. Very good. Very good. Vau. Vau. Žiau ir skanu. Kokteilį vertinu 90. Tai va, karočia, jaučiamės ahujenai. Vaizdas ahujenas. Karočia, čia yra toks bairis, kad vyksta festivalis. Opa. Bele kiek žmonių, ta prasme. Opa. Opa. Ola. It's my friend. And it's my a lot of friends. We play. The future president of Lithuania. Opa. Future president. Geriam. Tai va, karočia, žaidžiam žaidimuką iš alaus. Čia žmonės metą, karočia, ant stalo. Opa. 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 Famous, famous, we famous. Famous worldwide. Gang, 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 gang. Opa. Čia, čia chui znaet, kas vykst. Bet iš tikrųjų kažkokia audra. Labai stipriai laikomės. Palapinė eina visas pusės. Iš tikrųjų, aš tikiuosi, kad mūsų nenuneš nachui kitą pusę. Labai šalta, blėt. Labai nachui šalta. Apsimausiu dabar striukė. Chui znaet. Ne, ne. Aš tikrai tikrai, kad mūsų nenuneš nachui į kitą jūros pusę. Be šalto, tai čiauri vėjas, ein bi video. Eina nachui, what the fuck, blėt. Gerai mes čia pasirinkom prie pat fucking jūros nagot. Tai va, aš gyvenau naktį palapinį, per didžiausią audrą, per didžiausias bangas, per didelį šaltį, atsikėlės rytę, persitačiau palapinę, nes biškį buvo vanduo apsėmęs, karočia. Va dabar viskas gerai, įpisau vodkės, dabar vėl geriu vodkę. Ir beje, labai ačiū, kad žiūrėjo šitą video, labai jumis myliu, mylėkit jūs save, geros jums dienos.